Treneris su pergalė, komentaras apie rungtynes. Aš jau. Nu, rungtynes kaip ir planavom, turėjom iniciatyvą. Tikslai buvo kokybiškas žaidimas tiek ginantis, tiek organizuojant atakas, tikslumas. Tai praktiškai viskas pavyko, tik tai realizacija, ypač pirmą kėlinį. Turėjom daug tokių galimybių pasiekti įvartį, tai perskubėjom, tai kažko tai nedadarėm, bet galvoju, kad dėl to, kad čia norės. Turnyro reglamentas leidžia žaidėjas keisti ir vėl atgal įleisti. Tai galbūt irgi yra privalumas šiuo atveju, kai dar pasirengimo etapas, kad žaidėjas visas atiduotų savo 100%, ką turi. Nu, pasirengimo etapė mums labai ta taisyklė yra gerai, dėl to, kad mes, sakau, jau 2 savaitės po 2 kartus treniruojamės. Dabar yra, tikrai jos yra fiziniai dubėjai, fiziniai pasirengimo ir jom būtinai reikia reguliuoti krūvį. Tai čia yra labai gerai. Kokie pagrindiniai komponentai, dėl ko šiandien šventėm pergalę? Latvijos komanda labiausiai gynyboje daugiausiai stovėjo, praktiškai neturėjo progų prie mūsų vartų. Nu, jie pasirinko tokią taktiką. O mes, nu, meistriškumas mūsų truputį, manau, aukštesnis yra. Meistriškumas aukštesnis. Ir jie neseniai pradėjo ruošti, gal jie dar patrūkstavo. Fizinis stovis. Taip, to pasakoja. Treneri, sekmadienį dar lauks rungtynės su Lenkijos komanda, su jie jau žaidėm draugiškas rungtynės. Ką galit pasakyti apie šią komandą? Lenkų komanda labai taktiškai stipri, labai tiksliai perdavimą žaidė, labai nebloga polėja. Ir dar tai pas jau suolelis trumpesnis. Jau man tos rungtynės bus jau 4 per savaitę, tai čia milžiniškas klausimas yra. Nėra toks labai svarbus. Šiaip tai, aišku, sieksim pergalės, bet mums bus labai tos sunkės varžybos, reikės parodyti valią, o Lenkų komanda gera.